something just to ruin your mood and clip your wings. I'll buy you. Labas rytas, bičiuliai. Na, jums turbūt jau ne labas rytas, labas vakaras. Tai kadangi dar vienas mėnesis keliavimo praėjo, jau 3 mėnesiai keliavimo, ir kaip po kiekvieno mėnesio ataskaitos, ir kas dar nežino, kas dar nesnai prisijungia prie mano kanalo, tai žmonės, kurie tiesiog geranoriškai prisideda prie mano kelionės, pusę tos sumos aš paukoju sos vaikų kaimui. Tai kiekvieną mėnesį aš suvedu ataskaitą, ir per šį mėnesį, per trečią mėnesį, jūs vaikams surinkote 1230 eurų. Tai labai didelis ačiū jums. Ir dabar lauksiu sąskaitos iš jų ir jiems padarysiu pavedimą. Ir kas dar nežino, tie, kurie prisideda prie viso šito reikalo, prisideda prie mano kelionės, tai didelis ačiū jums. Ir taip pat aš jūsų vardus rašau ant baidarės. Tie, kurie prisidėjo per Svetbanką, PayPalą, Patreoną ir dar nemažai žmonių prisideda per Revoliutą. Tai dabar šita linija vardų ir čianais yra nuo tie žmonės, kurie prisidėjo nuo 5 rugsėjo iki 23, iki vakar. Tai prieš tai likusius jau buvau surašęs, tai ačiū jums. Ir baidarė jau po truputį pilnėja. Žiauriai gražiai atrodo tie jūsų vardai ant baidarės. Dabar kas lieka, dar truputį baidarės viršus. Ir reikėtų galą užpildyti. Nu, vienas galas tai užpildytas. Dabar šitas galas, šita pusė. Ir bus jau visas ornamentas. Tai didelis ačiū jums. 1, 2, 30 vaikam. Keliaus šiandien arba rytoj iš mano sąskaitos ir jo, lendam po truputį ketvirtą keliavimo mėnesį. Būtų labai smagu, kad būtų lygiai 4 mėnesį keliavimo, bet manau, man reikės mažiau laiko, kas truputį gaila. 4 mėnesį taip lygiai būtų gražus skaičius, bet spalio 23 nu jau truputį tolokai. Aš greičiau pabaigsiu kelionę, turint omeny dabar kažkaip srovė atsigavo, tai ta tėkmė tokie 3-4 km per valandą teka, tai tikrai neblogai. Nu ką, lekiam. Tik ko prasilenkiau su policija Rumunijos. Taip plaukiu, žiūri, jie plaukia, po to tai bum, tiesiai pakeitė krypti tiesiai mane. Nu, galvoju, jau čiups. Tai užsidėjau triusikus, kad prisistatyti nenuogam. Bet paskui vėl pakeitė kryptį ir nuplaukė. Tai matomai, nekritau į akį labai. Ir iš kitos pusės čia yra Bulgarijos vandenis ir Bulgarijos krantas. Tai net neturi teisės šiandien plaukėti. Jie gali tik tais savo krante, savo pusį plaukėti. Ir kadangi pasižiūrėjau, ateina debesis ateinančiose keliose dienose. Ir dar plus šią naktį buvo truputį pakrapnojimo, tai nepavyko pagerinti savo rekordo. Išbūti mėnesį be lietaus, dėja. Tai manau, šitos kelionės ir yra rekordas 23 dienos be jokio lietaus. Visai neblogai. Tai kadangi dar bus debesų ir dar turbūt bus lietaus, tai aš savo powerbanku kažkaip vis niekaip neužsikraunu, nes telefonas daug suryja energijos, tenka krauti per dieną 2 kartus. Tai nusprendžiau šiandien naudoti tik tai savo GPS'ą. Šiaip geras daikčiukas, tik aš jau mažai naudoju, rodo greit ir panašiai. Tik jis man truputį per lėtas. Kai viskas vyksta mygtukiniu valdymu, ne touch'as, tai viskas lėčiau trunka. Jeigu būtų touch'as, tai manau greitai čianais viską maršrutų susidėliočiau. Bet manau, paskutinę savaitę turbūt, kai jau reikės cirkuluoti su Ukraina, po to prieš srovę, tai šį daugiausiai ir naudos, nes ir koordinatės, ir atstumai, ir greičiai, žodžiu, viskas viename čianais bus. Tai jau tada reikės man daug energijos. Nu, nedaug, jisai nedaug srebė,
bet bus labiausiai naudojamas. O šiandien pagalvojau biškį mažiau telefono ir truputį daugiau įklaimo. Tikrai įspūdinga, labai graži atšaka. Ir kas sėkingiausia, kad čianais yra pasienis. Čianais yra Bulgarija. O čianais Rumunija. Bet čia taip seklu, kad net pasieniečiai negalėtų atplaukti. Tai dabar iš dalies jau pradėjau pirmosius metrus plaukti Rumunijoje. Nelegaliai, nes nėra kitaip. Nes čianais yra sala labai ilga. Ir čianais per vidurį vagos, per vidurį upės jau išsidalina pusės. O jeigu plaukčiau ten, kur jau tikrai gilu, tai už tos salos, tai jau tikrai tada plaukčiau tik tais Rumunijos pusė ir nebūtų jokios Bulgarijos žemės. Tai vienintelį išeitis buvo šitą atkarpą plaukti, bet tikrai nesigailiu. Nes labai seklu ir gražu. Kaip Bahamai. O šiandien taip pat ir turbūt pasieksiu Ruse miestą, kuris už man koks 10-15 km ir jame kaip jau ir išsiregistruosiu iš Bulgarijos. Tada plauksime į Rumuniją, prisiregistruosiu Rumunijoje ir bus čiau čiau Bulgarija jau su visam šitoje kelionėje. Žodžiu, priplaukiau Ruse miestą ir jaučiu čia
gali būti komplikuota. Pasižiūrėjau per Google Maps'us. Visa pakrantė pilna baržų. Tai labai sudėtinga atskirti, kur yra tas pasienių postas, nes dažniausiai būna taip, kad kur pamatai per Maps'us baržų, kad kelios eilės baržų, nu tai ten ir bus postas. O ten dabar tęsiasi visa eilė virtinė baržų, tai bandysiu ieškoti to posto kažkaip. Nu turėtų nuo kranto matytis, tai reikės tarp baržų nardyti turbūt. Visgi nusprendžiau, kad šiandien nepavyks išsiregistruoti. Dabar yra tuo 5 valandos. Tai vadinasi, aš šviesaus laiko turiu 1,5 valandos. Tai per tiek laiko aš spėčiau surasti postą ir išsiregistruoti. Bet nelabai spėčiau nuplaukti į Rumuniją ir ten prisiregistruoti. Nu kaip spėčiau, bet viskas jau tada vyktų naktį tamsoje. Aš to nelabai noriu. Tai čia tokia paskutinė vieta, paskutinį pležą radau prieš miestą, paskui ten prasideda baržus, molai ir panašiai, tai manau, čia nais apsistoju. Pasistatysiu palapinę, pabandysiu dar iki miesto nueiti, man iki miesto valandą laiko. Gal jeigu rasiu kokį taksi pasišausiu, kad nereikėtų valandą pėdinti. Čia dabar susipakuoju, pasistatau palapinę, jau čia ir lėkiu. Nu gaila tai, bet nenoriu aš rizikuočiu su tamsa lakstyti po skirtingą šalis, po to čia pasieniečiai, čia mentai, čiups mane vėl naktį upiai. Žodžiu, po to dar ten Rumunijoje ieškotis tamsoj nakvynės neprikolai. Tai geriau aš šiandien ramiai praleidžiu paskutinę dieną Bulgarijoje, atsisveikinu, atsižegnoju, viskas čia smagu buvo, viskas gerai. Ir tada rytoj ryte anksti kelsios, išsiregistruosiu ramiai, per tą, susirasiu postą, turėčiau jau per valandėlę čia maždaug atkapstyti, kur jie yra, gal ir šiandien surasiu. Tai pasieškau, yra infocentras, tai jeigu pavyks, nulėksiu infocentrą va dabar ir paklausiu, kur čia tas borderis yra. Ir rytoj pasidarysim šitus reikalus ir rytoj pradėsim Rumuniją irkluoti. Ir Rumunija bus, jau toksai kaip ilgas etapas, po to Ukraina ir vėl Rumunija. Malonus toks vietinis priejo. Taip labai, labai sunkiai, bet parodė, kur yra ant žemėlapio Google Maps'o, kur yra postas, kur reikia išsiregistruoti, tai žiauriai nice. O sakau, dėkui, čia žiauriai. Tai paklausim, truputį pašnekėjom, iš kur pradėjau kelionę, tai taip labai maloniai. Nu ką, o aš einu vietiniais žvejų takeliais, iš kur jie ateina į žvejybą, ten, kur pasistačiau palapinę. Tai čia turėčiau kažkur išlysti į keliuką ir tada tuo keliu ilgas kelias link centro. Man šituo keliu 50 minučių iki miesto centro. Gal kažką autostopu susistabdysiu, neįsivaizduoju. Visai prikolas būtų. Kelia tvarko. Surdulkės. Aš keliu einu. Niekas čia nevažiuoja, miesto pakraštys. Nežinau, kiek aš čia eisiu. Turbūt jau pradedu gailėtis, kad čia einu į tą miesto centrą, nes valandą laiko, kol pasieksiu, tai jau bus tamsu. Jau čia reikės anksčiau kažkur stoptelt. Ir esu kokią kavinukę ir atskersiu, užkasiu ir vandens, gal prisipildysiu, pasiėmiau vandens krepšius. Nes norėtus kokius jau 6-9 litrus pasipildyti. Ir man užtektų.
kol ieškau kavinės restorano, pamačiau vaistinę, tai kažkokį tokį skystį skalavimo dezinfekcinį nusipirkau, nes žinau, kad dar turiu dantį, dar turiu, bet jis man dabar praėjęs, bet gali bet kada vėl atgyti, tai tada skalausiu. O, bet boys. O. Kobra 11. Semiras iš Vokietijos atvarė. Jo, tai turėsiu skalavimo skystį just in case. Iš raudonas kažkoks išsudegęs. Keista, kaip čia dar man iš viso aptarnauja. Tai radau viešbučio tokią kavinę, restoraną. Pagalvojau, čia nais reik stoti, nes visos tos vietinės užžeigėlės tik tais priims grinuosius, o aš dabar tik visus grinuosius išleidau ant to jau skalavimo skyšio. Ir daugiau grinau neturiu ir nelabai man reikės, nes rytoj jau iškeliau iš Bulgarijos, tai viskas, o dar grįnintis iš bankomato, ai, tiek to. Tai galvoju, čia užsisakiau kiaušinienės su sūriu ir spraito. Paprastai greit pavalgau ir grįžtu atgal. Šiaip jo, turis nesakau, man patinka po tokius miestus palandžiuti, pavaikščioti, nes labai daug kontrastų. Nuo senų iki naujų mašinų, nuo naujų pastatų iki apleistų. Labai daug, tai taip jau nebeįprasta mums Lietuvoje, nes Lietuvoje principė visi susitvarkė. O čia dar tokie gūdus 90-ieji. Nu va, bon appetito. Tadam. Namai. Geras. Greit sutemo. Tai žodžiu, ir vandens prisipildžiau beveik 9 litrus, ir padavėja davė parašą, nes jinai menedžerė, tai gavau ir štampą, viskas čiki, tai rytoj nereikės iš to border post prašyti parašą, nes tie pasieniečiai ne visą laiką šneka angliškai. Tai, nu, ką darysi, tai bet žodžiu, jau turiu iš Rusė parašą. Ir taip, dar kartą dėkui jums, kad tiek prisidat prie mano kelionės, tiek prisidat prie sos vaikų kaimo, tai didelis ačiū jums ir šitą naktelę paskutinė Bulgarijoje, rytoj į Rumuniją. Čiau.